Sustabdytas akcinės bendrovės Achema azoto rūgšties agregatas. Finansų ministerijos inicijuotas renginys. Lietuvoje vykdomos prevencinės programos. Ketvirtasis tarptautinis jaunųjų pianistų konkursas. Sveiki, gerbiami televizijos žiūrovai. Informacinė laida Savaitė sveikina Jūs su pirmuoju sniegu. Šios dienos laidą pradėsime reportažu apie paramą ūkininkams. Nuo šių metų lapkričio 20 dienos žemės ūkio produktų perdirbėjai gali kreiptis paramos pagal Lietuvos kaimo plėtros programos priemonę žemės ūkio produktų perdirbimas ir pridėtinės vertės didinimas. Paraiškos paramai gauti bus priimamos iki gruodžio vidurio nacionalinės mokėjimo agentūros teritoriniuose paramos administravimo skyriuose. Paraiškų rinkimo metu bus remiamas vaisių, uogų, daržovių bei grybų perdirbimas ir rinkodara, perdirbimo procese susidariusių atliekų perdirbimas, kitos augalininkystės produkcijos perdirbimas ir rinkodara, įskaitant grūdų džiovyklų ir saugyklų modernizavimą, mėsos, pieno perdirbimas ir rinkodara, kai investuojama į modernizaciją ir į perdirbimo procese susidariusių pieno atliekų perdirbimą. Šiais metais nebus remiamas perdirbimo procese susidariusių trečios kategorijos šalutinių gyvūninių produktų perdirbimas. Kaip ir anksčiau, paramos gavėjams bus finansuojama iki 40% tinkamų finansuoti projekto išlaidų, išskyrus įmonės turinčias mažiau kaip 750 darbuotojų, arba kurių metinė apyvarta yra mažesnė kaip 6 900 000 litų. Pastarosioms paramos lėšomis finansuojama projekto dalis mažinama per pusę. Jonavos rajono savivaldybės aplinkosaugos ir civilinės saugos skyrius Jonaviečius informuoja, kad lapkričio 20 dieną buvo sustabdytas akcinės bendrovės Achema azoto rūgšties agregatas. Akcinės bendrovės Achema pranešime teigiama, kad visuomeniai pavojaus nėra. Agregato sustabdymo priežastis nagrinėjamos. Jonaviečiams kelia nerima tai, kad šiais metais jau ne pirmas azoto rūgšties agregato sustabdymas. Pranešimai, kad teršalų išmetimas į aplinką nebuvo didelis ir neviršė leidžiamų normų, kelia abejonės. Mat daugeliui žinoma, kad stabdant, o po to iš naujo leidžiant azoto rūgšties gamybos įrengimus, į aplinką patenka azoto oksidai ir koks jų kiekis bebūtų, sveikatos Jonavos rajono gyventojams nepagerina. Tad belieka būti atidiems ir pastebėjus virš gamyklos nusidriekusią taip vadinamąją lapės uodegą, atsisakyti pasivaikščiojimų gryname ore. Gyventojai raginami nelikti abejingai savo sveikatai ir nemokamai išsitirti pagal Lietuvoje vykdomas prevencinės programas. Šiais metais pagal prevencinės programas išsityrusių žmonių skaičius gerokai išaugo, jiems suteikiama paslaugų daugiau nei pernai. Prevencinių programų rezultatai yra džiuginantis, kasmet vis daugiau žmonių pavyksta išgelbėti nuo klastingiausios šio amžiaus ligos vėžio. Jau 10-metį Lietuvoje moteris gali nemokamai išsitirti dėl gimdos kaklelio vėžio, o jų mirtingumas per šį laikotarpį sumažėjo beveik trečdaliu. Be to moterims vis dažniau diagnozuojamas dar neišsiplėtęs ankstyvosios stadijos vėžys, o vėlyvosios vis rečiau. Svarbu žinoti, kad vėžį diagnozavus ankstyvojoje stadijoje pacientą galima sėkmingai išgydyti. Programos, pagal kurią galima išsitirti dėl krūties, prostatos, storosios žarnos vėžio, širdies ir kraujagyslių ligų, veikia daugiau nei 4 metus. Viena prevencinė programa yra skirta ir vaikams. Pagal ją vaikų krūminiai dantis nemokamai dengiami silantais, specialia apsauginė medžiaga, kuri vaikų dantukus apsaugo nuo karioso ir neleidžia pradėti anksti gesti. Tai viena iš priemonių apsaugoti augančios kartos dantis. Net jei žmogus jaučiasi gerai, vis vien svarbu pasitikrinti savo sveikatą. Juk geriausias vaistas nuo ligų – jų prevencija. Šioms prevenciniams programoms įgyvendinti iš privalomojo sveikatos draudimo fondo šiemet buvo skirta 36 300 000 litų, o per pirmąjį šių metų pusmetį buvo panaudota daugiau nei 20 milijonų litų. Ateinančių metų biudžete šioms paslaugoms apmokėti preliminariai planuojama skirti gerokai daugiau lėšų nei šiemet, maždaug 47 milijonus litų. Norint nemokamai išsitirti pagal gimdos kaklelio piktybinių navikų prevencinių
priemonių programą, atrankinės mamografinės patikros dėl krūties vėžio, priešinės liaukos vėžio ankstyvosios diagnostikos, storosios žarnos vėžio ankstyvosios diagnostikos, asmenų priskirtinų širdies ir kraujagyslių ligų didelės rizikos grupiai, atrankos ir prevencijos priemonių ir vaikų krūminių dantų dengimo silantinėmis medžiagomis finansavimo programas reikia kreiptis į šeimos gydytoją, kuris įvertinęs paciento amžių, sveikatos būklę, plačiau supažindins ne tik su šiomis prevencinėmis programomis, bet ir kitomis nemokamomis paslaugomis ir skirs reikiamus tyrimus. Prieš savaitę Jonavos rajono savivaldybėje Finansų ministerija organizavo diskusiją apie euro įvedimą bei ES investicijų efektyvumą. Šis susitikimas Jonavoje šiemet jau 17 Finansų ministerijos inicijuotas regioninis renginys. Prieš savaitę Jonavos rajono savivaldybėje vyko Lietuvos Respublikos Finansų ministerijos inicijuotas renginys susitikimas, kurio metu buvo diskutuojama apie artėjančią Lietuvos integraciją į Eurozoną ir ES struktūrinių fondų investicijas regione. Susitikime dalyvavo finansų ministras Rimantas Šadžius, Finansų ministerijos atstovai, Centrinės projektų valdymo agentūros, Lietuvos verslo darbdavių konfederacijos atstovai, Jonavos rajono viešo ir privataus sektorių atstovai. Susirinkusiems sveikinimo žodį tarė rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Merą džiugina tai, kad per 2007-2013 metų periodą rajoną pasiekė nemažos investicijos, kurios buvo tinkamai panaudotos. Aš labai džiaugiuosi ir galiu turbūt drąsiai konstatuoti, kad per paskutinį 7-13 periodą ženklios investicijos pasiekė Jonavos rajoną. Jos ženklios dar ir dėl to, kad buvom probleminė teritorija, viena iš probleminių teritorijų. Ir dėl to finansavimas mums buvo ženkliai didesnis. Kauno regione buvom vienintelė probleminė teritorija, tai ir džiugu, ir liūdina galbūt savo socialiniais rodikliais, nedarbo rodikliais, socialinio būsto laukiančių asmenų skaičiais, socialinės pašalpos gaunančių asmenų skaičiais mes pirmavom ir turbūt tebepirmaujam. Dėl to valstybės teisingų požiūrių buvom identifikuoti kaip socialinių problemų turintis rajonas ir buvo valstybės lygmenių teisingai pasižiūrėta, kad mes turėtume pasivyti Respublikos vidurkį ir tam mums reiktų papildomų investicijų. Papildomų investicijų lyginant su mažiau problemiškais miesteliais ir rajonais. Dėl to labai džiugu šiandien konstatuoti, kad tos investicijos tikrai pasiekė mūsų rajoną ir jos buvo teisingai panaudotos. Manau, kad nei vienas negalės pasakyti, kad jos kažkur tai pranyko skradžiai žemė. Dauguma jų yra plika akimi matomos investicijos ir matyti, kad mes turėsim šiandien progą jas ir apžiūrėti. Pasikeitė mūsų pagrindinė gerbūvis, aikštės, daugiabučiai namai, įvairūs projektai liečiantis vandentvarką, šilumos ūkio pertvarką. Labai džiugu, bet tuo pačiu reikia pasakyti, kad ES finansavimas ir įvairios programos, priemonės, agentūros padedančios, sakykime, tas investicijas gauti ir paraiškas tenkinti pasiekė ir verslo atstovus. Dėl to džiugu, kad ir mūsų šios dienos posėdį yra ir verslo žmonių, kurie lygiai taip pat kaip ir savivaldybė, kaip viešo administravimo subjektai pasinaudojo galimybėm, jų nepraleido ir tinkamai modernizavo, atnaujino arba išplėtė savo įvairias verslo sritis. Tai džiaugdamas šios dienos rezultatais, dėkoju finansų ministerijai už parodytą dėmesį, už parodytą norą padiskutuoti ir pakalbėti. Manau, kad turėsim gražią diskusiją, gražų renginį ir linkiu visiems produktyvos dienos ir kuo geriausios sėkmės. Ačiū labai. Finansų ministras Rimantas Šadžius kalbėjo apie euro įvedimą ir kitus aktualius euro integracijos aspektus. Ir pradėkim nuo euro. Eurą įsivedinėjom viskas, dabar kaip ir jau supranta, euras nuo sausio 1 bus, mes jau nebesikinčijam, jo reikia ar ne, bet manau vis dėlto, jeigu jau šiandien rimtai šnekam apie 25-metį Baltijos kelio ir Berlyno sienos griuvimo, tai turėtume pasižiūrėti, kas tas euras, iš kur jis atsirado ir kaip jis atrodo pasaulyje. Tai labai nesenas projektas. 99 sausio 1 atsirado apskaitinis euras ir banko sąskaitos buvo pervestos į eurus. Pirmose 11 eurozonos šalių.
išskyrus Graikiją. Graikija 12 buvo po to. 2002 metais žmonės pradėjo atsiskaityti grynaisiais eurais. Metų nedaug praėjo, bet valiuta šitas projektas sustiprėjo. Finansų ministerijos duomenimis 2014-2020 metų ES struktūrinių fondų investicijų veiksmų programą į Lietuvą per 7 metus atneš per 23 milijardus litų. Pasak finansų ministro Rimanto Šadžiaus, pagrindinis kiekvieno regiono uždavinys yra tinkamai nukreipti ir efektyviai panaudoti ES investicijas, kurios skatintų regiono ekonomikos augimą ir konkurencingumą. Protingai suplanavę ir teisingai panaudoję gaunamas lėšas, galime skatinti verslą ir kurti darbo vietas, kad investicijos duotų grąžą. Susitikimo metu vyko ir atvira diskusija, kurioje dalyvavo finansų ministras Rimantas Šadžius, rajono meras Mindaugas Sinkevičius, Lietuvos verslo darbdavių konfederacijos direktorius pavaduotojas Vaidotas Levickis, buvęs ilgametis akcinės bendrovės Achema generalinis direktorius, rajono garbės pilietis Jonas Sirvidis. Diskusijoje buvo aptariami verslo ir viešojo sektoriaus projektai. Viena iš prioritetinių projektų įgyvendinimo krypčių gyvenamosios aplinkos gerinimas ir užimtumas bei socialinė kryptis. Apžvelgdamas įgyvendintus projektus, rajono meras Mindaugas Sinkevičius pripažino, kad Jonavoje daug lėšų skirta gatvių bei aikščių sutvarkymui, mažai dėmesio buvo skirta ekonominį aplinkai gerinti. Aš puikiai suprantu, kad valstybės kryptis yra dabar tokia, kad reiktų investuoti į tai, kas duoda finansinę naudą. Ne tik tai yra, kas socialiai gražu arba gražu akim, kur takai, skverai, aikštės ir panašus dalykai, kurie iš tikrųjų reikalingi ir nieks to nenuneigs, bet kurie ekonominės naudos, kurie matoma biudžeto įplaukom, neteikia. Tai mes, aišku, apie tai irgi mąstom ir neabejotinai mūsų ateities perspektyva 14-20 metų jinai vis tiek bus padalinta. Bus padalinta į grožį socialinę aplinką, arba kaip teisingai išskirtas tas blinelis, socialinė aplinka. Mes socialinę aplinką natūralu, kad ją vystysim. Yra tikrai dar nebaigtų ir nesutvarkytų parko prieš savivaldybę teritoriją ir įvairios kitos teritorijos. Ir aišku, kad tų soliukų yra, jų gal dar ateity reikia, ir takelių, ir gatvių, visokių kitokių dalykų, infrastruktūros dalykų, kurių gyventojams reikia ir reikės. Bet aišku, kad mes mąstom ir apie ekonominę aplinką. Ir čia yra sudėtingumas tame, kad mes jau tą patyrėm 7-13 laikotarpį, kada iš tikrųjų buvom įskirta kaip savivaldybė, kaip probleminė teritorija. Ir tas probleminės teritorijos statusas, jisai panašu, kad neišnyko tiek, kiek mes norėtume išnykti. Dėl to aišku, kad mes galvojam ir mąstom apie ekonominę aplinką. Tai yra dar viena iš to blinelio sudėdamųjų dalių. Mes labai džiaugiamės, mano asmenyje, kad mes niekada nesakėm, kad mes esam kažkokia teritorija orientuota į turizmą. Mes esam pramoninė teritorija, su pakankamai žinoma ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse pramonė, trąšų pramonė, baldų pramonė. Ir mes nekeičiam krypties, mes nebandom vaidinti, kad mes esam turistui patrauklus rajonas. Mes identifikuojam ir bent jau mano akise mes esam pramonės teritorija, kur tikrai galima vystyti pramonės projektų. Perspektyvoje kitų metų ateinančio laikotarpio mes turim galvoti, koks verslininkas, didelis ar mažas, logistiką užsiemantis ar gaminantis kaliošus galėtų ateiti į Jonavos rajoną. Ir galėtų kur čia darbo vietas ir pridėtinę vertę. Tam mes, aišku, diskutuojam ir artimiausiu metu vėl diskutuosim su ūkio ministerija, kaip galėtume kurti tą potencialiai patrauklę verslo aplinką Jonavoje. Deja, konkurenciniai kovoj su kaimynais šiuo metu mes atrodom deja visai nekaip. Bet tą situaciją reiktų keisti ir čia eitų kalba konkrečiai apie ekonominės aplinkos vystymą.
Po diskusijų vyko spaudos konferencija. Į rajono žiniasklaidos klausimus atsakė finansų ministras Rimantas Šadžius ir rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Pasak finansų ministro Rimanto Šadžiaus, pagal jau įgyvendintus projektus Jonava yra tarp lyderių. Pagirtina ir tai, kad Jonavos rajono meras palyginus su kitų savivaldybių vadovais yra vienintelis, iš kurio išgirdome savikritikos. Kalbant apie statomus objektus, rajono savivaldybė turi suvokti ir suplanuoti, kaip šie objektai vėliau išlaikys. Jeigu jūs statote, bet kuris savivaldybė stato kažkokį objektą, jinai turi iš karto aiškiai suvokti, ką jinai su tuo objektu darys, kiek tas objektas gali atnešti į savivaldai pajamų, ir iš kur tą skirtumą, nes labai dažnai tai yra normalu, kad savivaldybė stato objektą visuomeniai naudingą, kurį tą papildomai teks truputėlį pafinansuoti išlaikyti. Bet tam išlaikymui reikia susiplanuoti kiekvienais metais išlaidas ir tai jau nebe europinės, o mūsų nuosavos lėšos. Europinės lėšos, kurios ateina, tai yra investicija. Tam kartui mes kažką padarėm, bet po to išlaikymo objektų turime rūpintis patys. Spaudos konferencijoje buvo kalbama apie Jonavoje statomą naują sporto kompleksą. Jau dabar aišku, kad šis objektas reikalaus papildomų investicijų. Pasak mero Mindaugo Sinkevičiaus, šiandien dienai tai yra vienas iš pagrindinių klausimų, apie kurį jau dabar galvojame. Mes ir aš šiai dienai asmeniškai galvoju, kad iš tikrųjų, kaip reikės tą daiktą mes pastatysime. Mes jau neturime nei kito varianto, nei mes sumažinsime, nei kažkaip tai ten sutrauksim, nei suspausim. Bet šiai dienai, kur yra pagrindinis mano keliamas klausimas ir atsakingiam net ir paskaitiniam žmonėm, mes pradėkim galvoti, ką mes darysim su tą arena. Čia netvažiuos nei Minauk, nei ten YouTube, nei Robbie Williamsas pas mus, nei Ala Pugačiova. Matyt, atvažiuos gal Radžis, gal dar kažkas, bet surinkti 2000 žmonių bus sudėtinga. Mes turim galvoti, kaip ieškoti koncesininko ar valdytojo, kuris minimaliais kaštais tą infrastruktūrinį objektą valdys. Tai apie tai mes turim jau galvoti dabar, nes po 2 metų atidarysim ir pakviesim ir ministrą, ir premjerą, ar kas tik tai bus prisidėję prie šito reikalo, pasidžiaugsim, bet tas galvos skausmas arba rūpestis ta arena, jis tuo atidarymu nepasibaigs. Tai nėra ko bijoti pasakyti, kad galbūt šiek tiek nepamatuotai kažką padarėm, bet kadangi jau padarėm, tai reikia galvoti, kaip dabar gyvensim su tuo, ką turėsim. Tai matyt, kad tas objektas jis gyžim, ne konteineris, jau neišatrys, ne Lego čia, sakykime, koks tai konstruktorius. Tai gyvensim, ruošiamės, galvojam, ką galim daryti, kaip galim pritraukti ir sportą čia vystyti, kaip galim galbūt kokias tai treniruotės Žalgirio arena veikianti Cypra gali tai vienintelė. Gal čia mes galim jungtis, kooperuotis, kad čia pas mus treniruotės vyktų. Nebijokim to klausimo kelti savo, tai visuomeniai kelti, kad paskui nebūtų didžiulis nustebimas. Atidarimo metu vos tilpo mane, o paskui po mėnesių, žiūrėk, jau ten tik susirenka keli šimtai žmonių. Tai kad taip nebūtų, reikia dabar jau galvoti. Apie tai šiek tiek galvojame. Pasibaigus spaudos konferencijoje renginio dalyviams buvo surengta ekskursija po miestą. Svečiai apžiūrėjo už ES lėšas įgyvendintus objektus. Iškritus pirmam sniegui dėl nustrina žiemos sporto mėgėjai, kuriems sniego paklodė reiškia sezono pradžią. Aktyvaus poilsio mėgėjai nekantriai laukia daugiau kaip 1,5 milijono kainuosiančios Jonavos slidinėjimo trasos paleidimo. Lyginant su kitais šalia esančiais trasų kompleksais, Jonavos slidinėjimo trasą bus galima priskirti prie vienos mažiausiųjų. Ilgiausia maždaug 200 metrų ilgio trasa bus skirta vidutinio lygio slidininkams, labiau pažengusiems. Numatytos trasos ilgis sieks apie 150 metrų. Planuojama įrengti tramplynus, kuriuos bus galima pakeisti, paaukštinti arba sumažinti, atsižvelgiant į slidinėtojų poreikius. Mažiesiems bei pradedantiesiems slidininkams numatyta 60 metrų ilgio atkarpa. Trasų ir keltuvo įrengimas kainuos daugiau kaip 1 600 000 litų. Projektas iš dalies finansuojamas ES lėšomis, tačiau šio objektų išlaikymu teks pasirūpinti rajono savivaldybei. Pasak rajono mero Mindaugo Sinkevičiaus, visą reikiamą infrastruktūrą ir kitais klausimais jau dabar rūpinamės. Manau, kad galvojam visi apie slidinėjimo sezono pradžią. Jeigu iš tikrųjų
bus žiema ir bus šalta, ar bent jau šalčio kaip minimum reikia, kad pabandys startuoti su slidinėjimo sezonu. Pirmas blynas arba pirmieji metai jie bus sudėtingi ir čia matyt, kad žmonės turi irgi tą supras, kad mes nesam Alpių kurortas, mums slidinėjimo veikla ir sniego gamyba ir viskas, kas susiję su trasos asfaltavimu, bus visiškai nauja veikla. Todėl gali būti ir visokių ir pasimetimų, ir klausimų, kurių iškils eigoje. Bet tam turim ruoštis ir tam ruošimės. Tai tas pasiruošimas jisai turi būti įvairialypis. Ta prasme, kad mes turim galvoti apie žmogų, kuris atvyksta į slidinėjimo trasą. Ir nebūtinai tik tai yra Rimkų ar Sodų gatvės gyventojas. Tai gali būti žmogus ir atvažiavęs ir iš Šveicarijos gyvenvietės su mašina. Tai, kaip aš sakau, ir visą laiką savo vadovybei ir specialistams sakau, ko žmogui reiks. Jis atvažiuos su mašina, su vaikais, jam reikės parkavimo vietos, kuo arčiau slidinėjimo trasos, jam reiks įrangos, jam reiks saugios galimybės kažkur persirengti, greičiausiai tai bus mašina arba kažkokios laikinos patalpos. Jisai norės turėti galimybę nueiti, padaryti gamtinius reikalus kažkur saugiai ir irgi nelaukia. Jisai norės turėti galimybę nusipirkti arbatos kavos. Jis norės būti tikras, kad jeigu jis susižeis, kalno vidury kažkas jo atvyks, sakykime, paimti ar paklausti, kaip jam sekas. Jis norės galbūt galimybės išmokti čiuožti, jeigu to nėra. Daugelis turbūt atvyks su vaiku ir norės turėti galimybę vaikus pavėžinti rogutėmis. Ir čia neturi būti tos mėsmalės, kad vieni su slidėm, kiti su rogiam, vieni kitus taranuoja. Su rogiam turbūt nespėsi sustabdyti, su slidėm galima manevruoti. Tai neturi būti ir mėsmalės tokios, kaip mes vadinam. Todėl turi būti daug kas apgalvota jau dabar, kol sniego nėra, šalčio nėra ir mes dar tik tai ruošiamės. Panašaus dydžio slidinėjimo trasa Alytuje per 5 metus nepasiteisino. Koks likimas laukia šio objekto, matysime po 4 metų. Šios dienos laidos pabaigai reportažas jums apie Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokykloje vykusi 4. tarptautinį jaunųjų pianistų konkursą Mano vaikystės draugas fortepijonas. O aš su jumis atsisveikinu iki sekančių susitikimų. Į konkursą atvyko pianistai iš Latvijos, Estijos, Lenkijos ir įvairių Lietuvos miestų. Konkurso dalyviai buvo suskirstyti į 4 grupės. Jaunieji pianistai grojant fortepijonu turėjo atskleisti atliekamo kūrinio istoriją, spalvas, nuotaikas, taip pat pademonstruoti rankų laisvumą, nepriklausomybę bei lygiavertiškumą. Pianistus vertino komisija, Vytauto Didžiojo universiteto muzikos akademijos profesorius, tarptautinių konkursų laureatas, ordino už nuopelnus Lietuvai ir Ryterio kryžiaus kavalierius Rokas Zubovas, Vytauto Didžiojo universiteto muzikos akademijos lektorius, nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos mokytojas metodininkas Donaldas Račys ir Škotijos karališkosios muzikos konservatorijos pianistas Paulius Rudokas. Jonavos rajono savivaldybės tarybos narys Kęstutis Macionis, savivaldybės ir konkurso globėjo Jonavos rajono savivaldybės mero Mindaugo Sinkevičiaus vardu padėkojo komisijos nariams už jų darbą ir įteikė atminimo dovanas. Už puikų konkurso organizavimą ir nuostabų ugdytinių parengimą Rokas Zubovas pažadėjo kitais metais dovanoti Mikalojaus Konstantino Čiurlionio kūrinių koncertą, skirtą jo 140-osioms gimimo metinėms. Visų pirma, tai aš tikrai noriu padėkoti visiems prisidėjusiems prie koncerto organizavimo ir aš kartais atsivežu ten kokį nors prizą skirti vienam arba kitam atlikėjui. Tai šiandien aš kažkaip pagalvojau, kad aš noriu skirti prizą mokyklai ir Jonavai ir tą prizą atvešiu kitų metų pradžioje. Bus 140-ieji Čiurlionio metai, tai aš tik susitarsim dėl datos, šioj salėje turbūt atliksiu Čiurlionio kūrinių koncertą ir tada mums tik reikia susitarti, kaip ir kada tą padarysiu. Tai bus toks mano padėkos ženklas ir prizas visai mokyklai už šį nuostabų iš tikrųjų renginį. Buvo perskaityti visi rėmėjai, tai aš pats būdamas šiek tiek ir organizatorius žinau, ką tai reiškia. Žinau, kiek kartų reikia nulenkti nugarą, žinau, kiek kartų reikia pasibelsti duris, kad surengti tokią gražią šventę. Tai mielai prisidėsiu prie kitų metų Čiurlionio metinių ir tada lauksiu, kad sudėtumėm datas. Tai čia toks specialus prizas. O dabar aš norėjau irgi keli žodžius apie šiandienos, apie tai, ką mes girdėjome, apie tai, ką mes šiandien matėme. Visų pirma,
turiu pasakyti mintį, kuri kiekvieną kartą šiuose konkursuose, jaunųjų pianistų konkursuose mane lanko. Tai yra tai, kad iš tiesų kiekvienas 1, 2, 3, 4 kategorijos žmogus scenoje tai yra ne vienas žmogus, bet tai yra komandos atstovas. Ir kada mes klausome, girdime, matome atliekantį patį mažiausią, didesnį pianistą, mes žinome, kad tai yra ir mokytojai, ir tėvai, ir senelė, ir visas palaikymo branduolys, kuris sudaro sąlygas tam jaunam vaikui su mumis pasidalinti tais muzikiniais savo gebėjimais. Pasak komisijos pirmininko, visi konkurso dalyviai pasirodė puikiai, daugelis buvo itin aukšto meistriškumo. Išrinkti geriausius buvo nelengva užduotis. Nemaža dalis diplomų ir prizų atiteko Jonavos meno mokyklos ugdytiniams. Konkurso diplomanto vardą pelnė jonaviečiai: Arvydas Krasauskas, Deimantė Šimbaraitė, Rugilė Gapševičiūtė, Kristina Chlastauskaitė, Meda Arlauskaitė ir Ieva Barisovaitė. Konkurso laureatai Julija Rockina ir Ieva Gezevičiūtė. Konkurso didysis prizas Grand Prix įteiktas Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokyklos ugdytiniai Emilijai Šeštokaitei, jos mokytoja Rita Trimonienė. Mokyklos direktorė Roma Jurgilienė dėkoja visiems atvykusiems į konkursą ir mokytojams. Ypatingą dėmesį skiria konkurso koordinatoriai mokytojai Romai Balieniai.